Pasidžiaukime visais, kurie prisideda prie legendinių lakūnų atminimo išsaugojimo ir jų žygdarbio įamžinimo. Pasisemkime šioje vietoje savo patiems ryšto ir ištvermės gyventi panašiais siekiais ir vertybėmis, kurie buvo brangūs Dariui ir Girėnui bei įkvėpė juos žygdarbiui. Mokykloms įteikiamos vasario 16-osios nepriklausomybės akto kopijos. Tikrai džiugu, kad jaunimas perima tų prisiminimų ir Dariaus ir Girėno tradicijos tęstinumą estafetę. Dlatego niezwykle raduje nas, że tradycję kontynuowania pamięci o Dariuszu i Girėnasie przejmuje młodzież, przejmują następne pokolenia. Mokiniai jaunimas yra mūsų Lietuvos Lenkijos santykių ateitis ir tikrai jį bus puikiai. Ačiū jums, ačiū jiems. Belanica, so it was. Mm-hmm. Well, they wanted to keep it. Establishment of our state. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Okay. So thanks, Mr.